Ąžuolai, vakare einam išgerti. Prisijungsiu? Ne, gal. Nenoriu. Ne, nu klausyk. Davai, nes tu. Tai negi tu čia turinysi su to savo kamuoliu, čia šiam stadione. Viskas normaliai su to kamuoliu. Tu pažiūrėk. Triušas, pakatė. Kas, tipo, namys laikas sėdėsi ar ką? Ąžuolai. Nesėdės. Davai, gal. Ein. Kelentą eisi. Vakare apiesi, ten. Nu, ten. Gerai bus. Tai gerai, prie katedros soletais buvo gerai. Nu, žodžiu, nevėluo, gerai. Turėtų, nežinau. A, va jau, ateim. Ir turiu gerą dar istoriją ir viską nupirkau. Bet reikia iš pirmo gerą vietą rasti, kur geriam. Turiu kas nors siūlymų? Žinau, gal galima eiti į parką? Parką? Ne. Ne. Dabar ten ant suliuko varom ir viskas. Suliuko? Ant suliuko irgi, ne. Turiu geresnį idėją. Varom į parką. Jo, varom į parką. Šaunu. Ėmė, užnualpo. Aš tik būna, kad užnualpo. Toks šansas. Dabar gerai, kad tengi galiausiai. Bėda tave buvo, kad žinai sunkiai gavau, bet tai. Vėliausiai gerai, karačiai. Ooo, čia geras. Ką jis be manęs darytumės? Tai gerai, pinigus? Yes. Po 10 nuo kiekvieno. Gerai. Je, seniai, užmės. Palikau pinigai namie. Rintai užmės, jau pat bus. Paskutinis kartas. Svarbu pinigai, kas jau užmėta, neužmėta. Aš dar. Davai. Na, aš negaras. Kaip pinigai? Aš tik baisiai, davai. Nu, rimtai neturiu liūtų. Nejaukau. Davai, nejaukau gitarėmis, duodė pinigus, aš nuparkau. Man nelyja man pinigais ir jūs suprantu. Ne, je, aš kerbą mėgą, duosiu jam į save, kad tai gerai. Gerai, davai. Gerai, tu pasidėlėjau. Negarsiu visi. Ką? Ne, per kur negarsiu, nenoriu. Jis jokauja, tu gal psichą, žmogau. Geriai arba neturi kamurą. Duo kamurą. Neduos. Čia. Gerasi? Duo kamurą. Čiuosi. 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 Či